Los Cristianos miestelio centre, aplinkui vien parduotuvės, paplūdimys 300 metrų kažkur paėti, smėlio paplūdimiai. One bedroom apartment, talpina 4 žmonės, 2 plus 2. Su terasėlė. Sofa įsitiesi ir talpina dar 2 žmonės. Seifas dienai 2,50 €, kambarius tvarko 5 kartus į dieną, rankšluosčius keičia kiekvieną dieną. Vonia nedidukė, kosmetika bendra tokia vienas kituriukas. Teritorija graži, žalia. Studija. Tikrai jauki. Graži su vaizdu į kitą viešbutį. Pagrindinis restoranas, kuriame duodama pusryčiai ir vakarienės. Ir laukia terasėlė prie pagrindinės gatvės.